Krūties vėžys yra dažniausia moterų onkologinė liga pasaulyje. Daugiau kaip 90% moterų pasveiksta, jei apie ligą sužino laiku ir kreipiasi į sveikatos įstaigą. Taip nutiko ir mūsų šio reportažo herojams Daivai ir Živiliai, kurios šiandien šypsosi ir dėkoja gydytojams. Daivos istorija prasidėjo nuo vienos iš profilaktinių patikrų, kai gydytoja krūtį užčiuopė įtartiną guzelį. Ta pačia diena gydytojos Jonaitinės dėka atsidūriau ir klinikose, gydytojo Boguševičiaus rankose, o jau kai atsidūrė jo rankose, tada ir sako, nu ką, truputį pasigydysim, reikia operuoti. Ir greitai savaitės laiko dviejų bėgyje šitų abiejų gydytojų dėka. Buvo pastebėta tikrai ankstyvoj stadijoje, kuriai esu labai dėkinga. Dabar ties lankausi pas gydytoją Nutautienę, toliau po visos radiologinio gydymo, vaistų terapijos. Kartu susipažinom ir su Živilė, kuri taipogi tą pačią dieną operavusi pat gydytoją Boguševičių. Ir nuo tada tapom draugiams. Živilė įtartina guzelį krūtį rado pati. Profilaktinių tyrimų dėka, tą dariau sąmoningai labai daug metų, kartą per metus tikrindavausi, nes mano mama mirė nuo tos pačios ligos labai senai. Buvo savityra namuose ir netikėtai užčiupau, kažkokį keistą darinuką visiškai netikėtoj vietoj. Ta vieta, kurios mamogramą net nerodė, ta vieta, kur gydytojas nenorėjo patikėti ir mes bendrom jėgom išsamiais tyrimais aptikom. Živilė buvo operuota, po to įtaikė spindulinę terapiją, gydė vaistais. Dabar pooperacinis laikas, kai kas pusę metų jį lankosi pas gydytoją onkologę chemoterapeutę Reginą Nutautienę. Kaip aš sakau, kuri yra sielos draugė, todėl kad labai svarbu turėti profesionalų žmogų šalia. Draugė yra gerai, bet gydytojas, kuris praktiškai tai labai intimus reikalas, gydytojai individualiai kalbasi, tarėmės, žiūrim, kas yra, ko dar reikia, kas yra nelabai gerai. Tokiems pacientams yra labai svarbu būti nepaliktiems, kada staiga tu tampi vienišas ir nežinai, ką daryti. Moteris sako, kad namiškiai ne visada tai gali suprasti, be to iššūkis jiems šią žinią pranešti. Sužinojusi diagnozę, nesugebėjau atsiverti visiems, nors aš jaučiausi palyginus visiškai labai stabiliai ir normaliai, bet tai nebuvo ta naujiena, kurią aš turėjau paskleisti visam pasauliui. Ir net patys artimiausi žmonės nežinojo ir nežino iki šiol. Dabar praėjus beveik 4 metams, situacija yra visai kitokia, aš galiu kalbėti. Tai nėra pasaulio pabaiga. Ar tai būtų pirmos stadijos, ar ten antros. Reikia gyventi, reikia gydyti, reikia priimti gydytojų nurodymus, kuriuos mes sužyvilę tikrai visus. Mes važinėdavom į klinikas ir jau privažiuoji prie tų klinikų daryti tą spinduliavimą ir galvoji, ir vėl kliniko, ir vėl tas pats fontanas, ir tos pačios gėlės. Ta aplinka, tu atvažiuoji kiekvieną dieną į tą spinduliavimą, veikia ta aplinka tave. Nes tu matai, viena atėjo, kita atėjo, bet tu pamatai draugį, kuri atėjo, viena kitos palaukėm ir einam, sako, viskas šiandien dienai mums jau pasibaigė, rytoj pasimatysim. O dabar keliaukime į Kauno klinikų centrinę konsultacinę polikliniką pas gydytoją, kuriai moteris nori padėkoti. Labą dieną, gydytoja. Labą dieną. Labai malonu, gydytoja. Tai ypatinga proga. Čia ypatinga proga. Daktarė, mes pasimis lankomės ir mes tikrai jūs labai mylim. Ačiū, kad mus priimat, kad suteikėt viltį, gyventi, džiaugtis gyvenimu. Ačiū jums labai. Oi, ačiū, merginos. Jūs ačiū, pačios. Ačiū, dar taip pat norėčiau padėkoti už mūsų bendrystę, už jūsų įsiklausimą. Mums tai yra labai svarbu, daktarė. Ir sveikatos jums, dar ilgų darbingų metų. Taip, ačiū jums labai, daktarė. Ačiū, kad esat. Ačiū jums. Dabar aš norėčiau pasakyti. Ačiū, merginos, kad jūs esat tokios gerietės, kaip sakau. Jūs laiku atėjot, paklausėt gydytojų, ką jie patarė, atlikot visus tyrimus, padarėt visas reikalingas procedūras, lankotis ir todėl pasveikot. Tos, kurios yra, kaip aš vadinu,
mūsų aukselį. Ačiū, viską klauso ir todėl sveiksta. Gydytoja Regina Nutautienė dirba daugiau kaip 30 metų. Tai gydytoja, kuri įkvepia kiekvieną savo pacientą tikėti ir kovoti, nekimirką nedvejoti, jog pagis ir taps jos aukseliu. O kas yra jūsų aukselį, visą laiką klausiasi, mano pagydyti ligoniai, pasveikia. Džiugina, kurie ateina, laimingi, patenkinti, kada viskas gerai, jaučiasi gerai. Tai didžiulis, didžiulis džiaugsmas gydytojui. Mes dirbame, matot, ir stacionarė, ir poliklinikų, ir dienos stacionarė, ir konsultuojam, tų darbų yra labai daug. Bet į polikliniką einu su didžiausiu malonumu. Ir nepavargstu po 20-30 ligonių. Žinot, kodėl? Todėl, kad ten ateina mano pasveikę ligoniai po 10, 20, 30 metų. Gydytoja pasakoja ir apie tuos pacientus, kurie labai nuvilia. Kada tu įdėjai didžiausių pastangų, jau pirmiausiai, kad jį reikia prisišaukti, atveda tai mamos, atveda jaunas moteris, tai jaunos moteris savo mamas atveda. Ir jau tu prikalbini, išoperuoja, jau dabar reikėtų tolesnio gydymo ir rezultatai būtų geri. Tai ne, po gydymo jos pabėga. Labai nesenai buvo moteris, kuri tikrai atrodė, išsilavinusi, kultūringa, išsioperavo ir po operacijos tiesiog pas gydytojus nebeatėjo. Atėjo, kada jau nepakelia rankos, kada viskas išplitė jau kaklo, nebepasako. Atėjo tada verkdama ir sako, daktare, aš dabar suprantu, kad padariau klaidą, bet gal jūs man galėtumėt padėti? Žinoma, kad gydytoja padeda neatstumė nei vieno, tačiau gerų rezultatų, kai liga jau stipriai pažengusi, tikėti sunku. O svarbiausia, labai apmaudu, jog minėta moteris galėjo būti visiškai pagydyta. Tikrai gauna geriausia, kas yra pasaulyje, kas yra pagrįsta, kas yra įrodyta. Ir dėl to dauguma ligonių pasveiksta. Ypatingai liūdina, kada jaunos moteris tą patikė. Jos dabar moka kalbas, moka gerai kompiuterius, bet nesupranta, kad mes mokomės dabar gydytojų onkologų, kad taptų mokos 12 metų. Ir po to visą savo gyvenimą mokomės. Ir tai mums kartais būna neaišku. Mes tarėmės, mes visada konsiliume aptarėm sunkiausius ligonius. O jauni žmonės paskaitę internete nori sužinoti visą mediciną per valandą. Gydytoja ragina moteris nedelsti, ateiti ir pasitikrinti. Ankstyvojoje krūties vėžio stadijoje simptomų beveik nebūna, todėl rekomenduojama tikrintis profilaktiškai. Tos, kurios dalyvauja mamografiniuose skryningose, kada nustatoma pirma stadija, tai jos dauguma pasveiksta. Ir jos gyvena ir džiaugiasi gyvenimu, ir visos patenka į aukselių komandą. O mes priminame apie akivaizdžius krūties vėžio simptomus. Tai guzelio ir sukietėjimo atsiradimas krūtyje, limfmazgių padidėjimas pažastyje, išskiros iš spenelio, krūties odos spalvos, reljefo dydžio ar formos pokyčiai. Pastebėjus šiuos pakitimus, būtina nedelsiant kreiptis pas gydytoją mamologą.